75 metų istorija, pergalės, asmenybės ir sirgalių atsidavimas Vilniaus Žalgirį pavertė legendiniu futbolo klubu. Laimėti viską, visus įmanomus trofėjus – toks Žalgirio tikslas. Laimėti ir pagaliau įgyvendinti visos Lietuvos svajonę – žaisti UEFA turnyrų grupių etape. Pasiekti tai, ko ne vienas šalies klubas dar nebuvo pasiekęs. Metų sezonas, dar viena medžioklė ir kelionė šio tikslo link. Žiūriu, jis domėsi to futbolu ir rungtynės ateina, matyt, mato, kad tėtis žaidžia. Paskui jau, kai buvo berods 5 metų, pas savo pirmąjį trenerį Viktorą Setrovą, aš jį nuvedžiau į tą pirmą treniruotę, dar irgi turiu video medžiagą. Iš jo pirmosios treniruotės tai tikrai juoka kelianti, kai tas kamuolys didelis, jisai tų kojų nekontroliuoja, lipant to kamuolio, nu taip kaip karvė ant ledo, galima sakyti. Paskui, va, žiūriu, pasitasi toks noras, atsinešimas, yra, jisai dega futbolu ir tą charakterį tikrai turi irgi, kad kai jau ten, jeigu nesiseka ar ten komanda pralaimėdavo, tai jisai visą laiką jau prieš komandos draugus, aišku, neparodydavo, bet atėjęs grįžęs į mašiną, visą laiką vieną kitą ašarą įspausdavo ir būdavo nusiminęs, tai tas parodo, kad tikrai pergyvena ir na, turi tą charakterį, kad irgi negali pralošti ir pralaimėti. O dabar va, stebiu jį ir aišku, galbūt norėtųsi, kad kaip pas Sabonį išaugo sūnus, kaip pas Alekną irgi. Aišku, smagu kiekvienam tėvui, manyčiau, buvusiam sportininkui, smagu, kai jo pėdom eina jo vaikai. Be abejo, kažką patari, bet taip, kad labai tikrai nenoriu čia kištis, aš yra treneris, ten tikrai treneriu pasitikiu Igoriu Morinu ir kartu esame žaidę, žinau, koks tai yra buvęs garsų žaidėjas ir net nebijoju jo kompetenciją ir manau tikrai atves teisingą linkmę. Kai pirmą kartą žaidė už Lietuvos rinktinę, man buvo tiesiog džiugu vardan jo, žinau, kad jam tai tikrai labai daug reiškia, aišku, mačiau tas jo pirmas rungtynės, tai tikrai jaučiau, kaip jisai vidumi pergyvena ir net iš jo žaidimo buvo tai juntama, bet aš jam paskui po rungtynių paskambinau, sakau, ką jau taip negali pergyventi ir taip į rungtynės tokios būsinos eiti, vis tiek sakau, čia dar tau dar viskas prieš akį, dar nebijok tu ir daryt klaidų ir sakau, tos klaidos, kurias dabar padarysi, tai paskui ateity tau bus kaip patirtis. Čia būtų tėvelio didelė svajonė, jeigu sūnus ir Žalgirį, ir sugebėtų ir rinktinį, tai čia būtų mano sekanti didelė svajonė. Mano laikas eina į pabaigą, aišku, norėtųsi, kad tą Mikoliūno estafetę perimtų ir sūnus. Trys mačai iš eilės, kuriuose nepavyko pergalės pasiekti OptiBet A lygoje Vilniaus Žalgiriui. You are captain, strong.
kas tu čia kažkas? Jo, jo, biški buvo. Susisprendžiu. Paskui kitos. Paskui susisprendžiu. Šitą galvos, negalime sakyti galvos, gal labiau ausies traumą, galėtumėm, aš manau, padaryti tikrai atskirą filmą. It's very strange, this sickness, this problem in the head, like dizzy. It's very, very strange. I never heard something similar like this. Hey. Je vais te niquer tes morts les putes, toi, fils de pute. Rêve. Hey, Romanovski, d'autres mecs de gangsta with me. Romanovski, the problem if you make the gangster with me, I will fight with you after the game, I swear. Be careful. Hey, Mantas, tell him to be careful. Mantas, tell him, I swear, yes, tell yes, him. Okay. Because I will fight, I swear. Dani, nesikalbėk tu su jom išvis. Ketvirtasis Vilniaus Žalgirio kampinis. Čia galimybė ir jie pasinaudoja žalgiriečiai. 1-0, 26 mačo minutė, Karolis Uzėla. Krasavčiks. Buvo. Perdavimas, Videmonas, dar viena proga ir 2-0. I swear they will not see. I swear they will not see camera. Take it you. Bravo. Go behind, Fanta. Kas mušė? Sau. Jakubas? Sau. Čia dar vienas šimpukas ir kol kas kitai rungtyniauja. Ir du banga. Ką tu šiaip, darai pastovino? Ką tu darai pastovino? Man jau pasai specialiai, dar vien specialiai. Kiek tu gali specialiai daužyti? Ankimba į atlapus Ernestas Točkūnas Mantui Kukliui. Tomi, liži, tai šio įgro. Naš įgro, tai šio liži. Čia galimybė. Ir turbūt nuošalio šiuksuota. Kur atvira šoka įspyrį ranką. Nukentėjo ten šiek tiek atrodo. Man tas kuklys. Čia ranką pataikė labai stipriai. Ir ką? Labai skauda, nu, pašalit gali biškį. Gal kad nuėtų. Necilpa. Tokiose rungtynėse faktas tas juk ir traumų labai norisi išvengti Vilniaus Žalgiriui. Atraminio saugo pozicijoje šiandien Karolis Uzėla numeris 14. Kiek aukščiau. Viduryje Mantas Kuklys, numeris 88, su kapitono raščiu, čia karšta Gargždų stadione. Uzė, uzė! Ramiai, go. Dėl, that's it. Viskas, ramiai, gerai. Reikia raminti aistras maršo arbitrams. Dane, kokiu tu čia murku žvalgėsis? Bravo, Uzė! Eik tu, man! Išvalo baudos aikštelę ir čia... Už kaklo susiemęs kuklys. Tu vis galvoji, o jeigu dabar vėl aš smūgiuosiu kamuolį galvą, ar vėl tas pas gali čia pasikartoti, kaip čia bus toliau. Aišku, stengdavusi vengti pirmais kartais, bet rungtynių metu žinojau, kad aš to neišvengsiu ir aš privalau žaisti ir atsiduoti 100%. Čia vėl su kaklu. Nutirpa ranką, tuoj turi pareinti, palauk. Nepareinti dar. O po biškį, va. Nu, čia. Greitosios? Ne, tuoj. Banga! Mantai, možiš? Da, išėjo. Žinai, kas man veža, yra man. Tu nieko baidaus nepadarai. Man čia yra išvarža. Ir aš biškį gaunu, jeigu man kaklas atrinks, man pizė visą ranką nutirps. Tik pasakau, kad žinai, pizda man, kaip nepraeina. Čia 0-3, varžovams nusileidžia dabar ir Gargždų banga. Very nice attack, guys. Bravo, guys. Jau pradu gėbėjau, matė. Tai tas jėl, na. Pavargau, nu. Su pizdina šiandien, na, kaip obulį. Kaip gerai viskas iš tikrųjų. I think he suffered a lot in silence. He don't want to say sometimes the truth because he's warrior.
But I think he suffered a lot in silence. He still have maybe this problem. Laukia šiandien antras finalo dalyvis, kuris jau paaiškės, lieka išsiaiškinti jį. Mažai tokių neparankių varžovų yra. Per trejas tarpusavio rungtynes Žalgiris surinko tik 4 taškus. Gerai varžovų komandą, sėks vėliau. Mėlyna. Mėlyna. Aš kaip ir čia visus tos spalvos. Jau kaip ir neimsim jų spalvos. Paimsim jos aikštį. Mėlyna. They laugh already on us. We need to beat them, but not with the speak, but blend with their power. O čia štai taip, pirma ataka ir pirmas pelnytas įvartis labai ankstyvas. Come on, keep going! No, Jesus. Same, guys, same. When you enjoy this motherfucker, the break, go hard on them. Čia prie pat baudos aikštelės krinta žalgiriečiai, smūgis į tolimą kampą. Tony! Tony! Na, fantastika! Dar vienas smūgis ir puikus įvartis. Štai taip muša Pavelyčius, prikybo kamuolys prie kojos. We fuck them, bravo. This is what we need. Guys, what mean when we are gone? O čia perdavimas arčiau vartų ir dar vienas įvartis Tomislavo kišo hetrikas. You see? Then opponent don't respect us. This is God also. Ačiū! Это, конечно, очень важно. Задачи перед Жальгирисом стоят всегда высокие. И одной из этих задач является выигрыш Кубка страны. Здесь фавориты будут определены только после матча. Hey, don't start to film this. It will be circus. Hey, don't put this in Instagram. The worst warm-up I've never seen in my life. You are feeling the pitch, Mickey? Yes, I'm checking. You are checking, yes? If we'll be good for today, the game could vote for us and we don't play here. No, I'm checking, is it possible to still save her, you know? No chance. We trained very good these last days. I think we are ready. We know how much is important for us, for the fans, for the club. So, yes. But I don't like to speak before the game to say we are ready, blah, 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 because the only truth is the pitch, so... Allez! Yes! Не хочу вот это видеть! Что за, блядь, за открывание? Дай мне! Что у тебя сзади делается, ты не знаешь, но дай мне! Как дай? Так дай! Вот так дай! Вот так дай! It's in our zone. It's our zone. Easy, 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 guys. Создайте для УЗИ, создайте для УЗИ! Браво, Манте, Вена, Вена. УЗИ, go, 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 УЗИ! Браво! УЗИ! Фиксли! Люкс! Люкс! Man rodos, kiekvienas žaidėjas dėl to ir žaidžia, kad lemiamų momentų kažką padaryti nuostabaus. Užiu, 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 atkruoti jį užiu, atkruoti užiu. Bravo. Good. Aš esu pasiruošęs dėl šito ženklo padaryti viską.
удача при стандартах, да, результативность при стандартах только когда это будет очень слаженно. Своевременно подача, своевременно взрыв, своевременно приход в зону мяча, работа по второму мячу, работа на добивание. Мы сегодня должны более агрессивными быть. Мы сегодня должны быть более умными. Мы должны четко понимать, что это одна игра. И выходя на поле, мы должны четко понимать, мы там не устанем. Нас не обыграют. Мы возьмем второй мяч. Мы сделаем все для того, чтобы моему партнеру было проще играть и свободнее. Мы создадим и мы забьем. И это будет все только когда мы будем дышать в одном направлении. Гайс, очень уверенно, спокойно и результативно. В тот день у нас мотивация была очень сильная, очень сильная. Проиграв суперкубок этой же команде, мы встречаемся на кубок, и я видел глаза игроков, и мы разговаривали до, и мы общались, и с каждым, и все вместе. Мотивация была очень большая. We fight for trophies, guys. It's not good enough to be just good. We need to be great. So all together, with good energy, with fighting spirit, we go and we prove that we are better than them, okay? It's not a problem to make mistakes, but I don't want to see, especially for myself, that we lose duels. If we play like a team, you will see it will be everything, okay? Čia netrukus Hegelman Lietuvos futbolo federacijos taurės turnyro finalas. Tikrai bus labai įdomu. Ekipos, kurios dalyjasi tuos trofėjus pastaraisiais sezonais. Žalgiriečiai nori, žinoma, iškovoti dar vieną trofėjų, kas būtų netgi 13 taurė. Come on, guys, fucking hell, davai! Guys, the only thing we remember in football is title, guys. And enjoy, play, guys, don't afraid. Žalgiriečių ataka, Ugovi Demonas ir kamuolį praranda prie baudos aikštelės. Ugovi! Skeliamas kamuolys ir štai toks smūgis galva! Pirmas įvartis krinta Francis Čerime. Dar penktą mačo minutę išveda Vilniaus Žalgirį į priekį. Manęs nepalikti na į paskutinį. Jeigu aš gausim už galvos pizdą. Klaida Žalgirio labai grubi ir štai taip visiškai greta virpsto praskrieja kamuolys. It's goal! Burna uždaryk! If it's goal! Čia dar viena galimybė, smūgis ir kol kas štai taip, Panevėžys atakuoja. Čia Žalgiris ir štai toks smūgis. Kol kas tikras spektaklis. Niu! O vieniu. Ir dabar tame spektaklyje gražinamas kamuolys čia į žaidimą nuo kampinio gairelės smūgis. Ir dar vienas įvartis Žibrilis Džiau. 2-0. Kaip sakoma, futbolio neįmušė, tu įmuš tau. Taip, ta klišė pasitvirtina visiškai dabar. Kas nutiko jam? Sukosi? Ramiai, neskubėk. Neskubėk. Eik pas daktarą. Ne, man taip pat su tą galvą būna, bet ramiai. Sukosi galvą? Jo, jo. Taigi nenoriu, aš čia negudrauju, nieko. Buvo sustabdyta žaidimas, dabar vėlgi pagalba šiam futbolininkui yra suteikiama. Yes, we jump. Let my head knock. Two.
Tolimo virpsto link perdavimo smūgis ir Panevėžys muša į vartį. Paimau kamuolį. Ir tiesiog, kad bėgo ten Eliasas, man atrodo, dar kažkas, kad ten tą kamuolį griebti iš rankų. Iš to epizodo stengiausi išspaus maksimumą, nes tą patį jie darydavo daug kartų prieš mus. Hey, fuck off! O čia jau taip, emocijos. Justinas Januševskis, 1-2, čia gali būti padalyta turbūt kortelių, ar ne? Aš manau, kad tikrai bus kortelių, dabar tik tai reikia ramiai žiūrėti. Raudono kortelių rodoma. Emocijų labai daug ir atrodo, kad visa tai dar tęsiasi. Tai nėra gal gražus momentas, bet tai aš galvoju tikrai pakreipė visą rungtynių eigą. Čia Burinas mums sakydavo, sako, jūs džentelmenais galit būti už aikštės ribų. Atsako, aikštė jūs nelaimėsit nieko, jeigu jūs tam būsit geri berniukai. Ir geltoną kortelę gauna Karolis Uziela. Ko man? Tai mano kamuolys. Vienam kortą, kitam kortą, vienam raudoną. Bet tai mano kamuolys buvo. Ir tai mane viskas baigėsi. Pirmas kėlinys buvo jame labai daug visko. Mane. Come with me. Bravo. Vis dar karštas yra Nemanija Liubisavlevičius. Mania. Now, if they want to fight after game, we will fight. But now it's okay. Mania, you make top job. They have red card. Bravo. Sauliau, man prasidėt po biškį, man negerai biškį, rimtai, blėt, nežinau ką daryti. Man pradeda užgulinėti ausis ir gulčėjų, dar nesisu galvo, bet aš biuką, man mus pizė vietą. Vestadį! Videmonas prie baudos aikštelės ir Videmono klaidinami judesiai, puikiai žaidžia prancūzas. Pergudravo savo varžovą ir muša labai svarbų įvartį. Vladimiras Čeburnas triumfuoja 3-1. Dabar jau priekyje Žalgirio ekipa. Aš negaliu. Tai pakelk ranką, skit. Start again. And today is strong. Come on, good luck. Mantas Kuklys savo gimtinėje sužaidė 59 minutės. Taip. Vėl blogai. Vėl pradėjo pulsuoti auksijai. Ir bijau, kad vėl neprasidėtų sukimas. Nepradėjo dar suktis, bet jau kalbu, jaučiu, kad čia užgulinėjai. O nuo to viskas ir prasidėjo. Pradėjo užgulinėti, o paskui pradėjo silpnumas, pykinimas. Kodėl taip turi būti? Mūsų! Fucking monster! Uzi! Top! O čia galimybė ir Jakubas Silvestras. Vienas prieš vartininką ir muša dar vieną įvartį. Bravo, guys! Ne, apsiprašau. Ne, traukia, du kartus pat kato padarau ir galin. Duok maktų! Dar vienas pelnytas įvartis.
Ir džiaugiasi Ugovi Demonas. Сауля, давай выйдешь тоже. Давай, надо, надо. Сори, Марк. Спокойно, без рывков. Мне важно, чтобы вы там были. Там момент, когда ты требуешь их штей. Че породо, как ты тикрей с манимир паситики и гербе, и на титу штей, какая ща та роля ужиму командой. И шо пагарба тикрей учу, диделя. Keičiamas ir Mario Pavelicius, vietoje jo Saulius Mikoliūnas aikštėje. Top, top feeling. You see? I say we will speak after game. Now we can speak. Top. Sometimes football is like this. Dabar viskas, tai jau yra pabaiga. Dar vienas trofėjus yra iškovotas. Tau yra laimėjo Uzė, aš tau sakau, tavo momentą. Jisai viską padarė. Ką reiškia, gal kitą kartą ir nereik, o va, pysti reikėjo ir raudoną ir palaidoja. O, Marija. Niekad nesulinkęs ten prisiskirt kažkokių laurų už kažkokias rungtynės. Tai, nu, man pirmas dalykas yra komanda. Ir kiekvienas žaidėjas, manau, tose rungtynėse puikiai sužaidė, dėl to taip tokį rezultatą pasiekim. Kiek ten 5 atrašėm. O tai ir viskas, ir ties to ir baigiam. А то тут все, блядь, уже меня тиранят, блядь. Узя за дальним держится. Я же Узю знаю, блядь. Вы его не знаете. Доктор уже инфаркт. Вы не знаете Узю, а я знаю, блядь. Он будет, блядь, биться. Бонжур, Тиаго! Кампионес, вы? Campeones! Campeones! Ole, ole, ole! Ugovi Demonas, naudingiausias ir geriausias šių rungtynių žaidėjas. MVP. Šiek tiek skirtingai įvertino ekspertai nei Gediminas Mažyka, kuris išskyrė Karolį Uzielą. I like Mason more than everything and yes, to share this kind of moment, but he don't understand that I was MVP. But anyway, I like to share this moment. Ir dabar Saulius Mikoliūnas netrukus tą trofėjų ir iškels. Kurį susigražina Žalgiris. Я радовался за игроков, за себя, за клуб. Нам нужны все трофеи. Select country origin. He said 200, but I love him too much, why we give him? Yeah. How much? What? I swear I will give him. I have to. I swear? Wait, 200 for more. No, I swear. You win. not you give for Tatko? Bravo. Браво, this is family, а? Yes. I never sent to my friend. Rungtynės, kurios artėjo pačios svarbiausios, tai dvi rungtynės su Sūduva. Arba mes viską užbaigėm ir einam į priekį ir pirmaujame keliais taškais ir turime viską savo rankose. Arba mes paslystame ir viskas griūna.
forget what they did to us in the spring game, remember? Our first home game. Then they won against us in our castle, fucking hell. They were laughing at us. They were making fucking team picture in our house like they won the championship. Let's beat them and make the big huge step towards the trophy. And after, we'll make and we'll show who is the real team. Jauti, kad žaidi dėl čempionų titulo ir žiūrovų tas toks palaikymas, ta tokia atmosfera, nu, tas toks ore netvyrojo, ta tokia įtampa. Yes, you? Yeah. Always okay. Mūsų laukia lietuviškojo vietinio klubinio futbolo epogėjus, aukščiausias taškas, Zenitas, A lygos turnyro lyderiai Vilniaus Žalgiris ir Marijampolės Sūduva. Klysta, klysta šiurkščiai Marijampolės Sūduva. Dešinysis atakos kraštas, perdavimas Ivanas Karduvas, gelbsti komandą vieną kartą, o antrą kartą tą jau daro Marijampolės Sūduvos vidurio gynėjai. Bravo, guys, keep going! Shit. Kurį darom? G, guys, five players there. Žalgirio kampinis ir atsvūlis. Ir puikiai išnaudota čia standartinė situacija. Dar viena proga, kurios neišnaudoja Sūduva. O dar viena klaida, kokio šiurkštumo klaidos? Kokio šiurkštumo klaidos abiejose aikštės pusėse? Come on, guys, come on! Come on! No problem, G. Francis čia remia. Skuodžia dešiniojų kraštų legionierius iš Ganos, geras, puikus, geras, Josipas Stadičius. Yes! Yes, boys! Graži kontrataka, Francis Čereme, gražiai, tiksliai ir laiku. Bravo, Francis! Bravo, Teddy! Celebrate, fucking hell! Uždirbtas dar vienas kampinis. Yes! Wow! Yes! Ir čia jau šventė įvartį Karolį Suzėlą. Tai savo komandą išgelbėjo vienas iš Sūduvos gynėjų. One meter! I swear on my kid! What a shame! Net įvarčių nebuvo! What a shame! Čia toks įdomesnis epizodas. Hey, one meter! One meter! You will see, I swear, one meter! I hope no! I swear, one meter, I'm sure! I'm sure! Show them, show to the referee. Show to the referee. Look, ref. Look, ref, it's okay, but look, just look. It's unbelievable. It's unbelievable, I swear. What a shame. What a shame. What a shame, I swear. It's catastrophe. Catastrophe. He shows them, he has the video, it's 1 meter inside. 1 meter, fuck. Tačiau tą planą pastebėjo Ivanas Kardumas. Čia aikštės viduryje susidūrimas ir iš karto kviečiamas medicininis personalas. Kur pataikė? Iš šono? Ausi, biškį prakėtų. Wow. Nieko, visu. Ramiai. Jau išgėjau. Karolis Uzėla keliauja už šoninės linijos. Moliu šūzė. Da, tolika nada. Steve, guys! Keisukė Honda ir įvarčio nepelno, tačiau rezultatas yra lygus. Steve, Mario, till the end, why you change? Steve, till the end with the player. Rezultatas taiga yra 2-2. Vietoj Manto Kuklio aikštėje išvysime Tomislavą Kišę. Gerai, super. Galėjau dar. Ką jūs darot? Aik! Fuko! Josipas Stadičius palieka aikštę vietoje jo Jakubas Silvestras. Keitimas į poziciją čia. 12 numeriu pažymėtais marškinėliais polėjas iš Slovakijos. Vietoje Karolio Uzėlos Ivanas Tatomirovičius. Geros šio jauno futbolininko rungtynės.
Į mano neuskaitę. Su galvo. Tavo neuskaitę. Įbėgau, kai debilas, jau džiaugiausi. Nu, bet jau. The goal of the season who gave me the most emotion was the goal of Jakubi. Up, Guse! Bravo. Jo, čia dar viena galimybė. Paskutinė rungtynių minutė perdavimą. Perdavimas, dar vienas rezultatyvus prancūzo perdavimas. Vienas dramatiškiausių įmanomų scenarijų. Psichologiškai tai nu, mūsų niekas negalėjo po to įvarčio sustabdyti. Emociniam lygiai tarp mūsų ir Sūduvos čia buvo, manau, čempioniškas įvartis. My soul go out of my body, you know. And it's good that was the 95 minute, because I couldn't win anymore. And I say, please, please, whistle, whistle, whistle. And what a moment, what a moment. Skelbia, šių rungtynių pabaigą triumfuoja Vilniaus Žalgiris. Wow! Plius du taškai ir dar vieneras rungtynės atsargoje. Tokia dabar turbūt galima sakyti prabanga, netgi turi Vilniaus Žalgiris. Один маленький шаг мы сделали. И таких осталось сколько? Давайте идти вперед, только вперед. Победы, бля! Вот этот дух командный, который сейчас есть в команде, он зарождался постепенно. Эта команда, вот она стала командой, и поэтому эти результаты, они начали приходить. Дистанция чемпионата – это марафон. Кто-то очень быстро стартует, ну, выдыхается. Кто-то бежит хорошо, среднюю дистанцию. А кто-то хорошо финиширует. If I score, I will score tonight. Now I have pressure. I need to. This is promise. I need to keep this promise. Allez, tire sur moi. Non, mais avec le pied! Parle en anglais un peu à la caméra. Je vous mets pas de mettre sur lui. Okay, we can go now. Bye bye. Every day? Match day you just read? Not just match day. Every day. Almost every day. But yes, match day to give me power. Où ils ont mon cœur? T'es parti où? Où ils ont mon cœur? Au foot. Avec les chasseurs, là. On fait le câlin à trois. Probablement que c'est les chasseurs. Oui. Allez, on fait le câlin à trois. Allez, viens faire le câlin à trois, Thiago, viens faire le câlin. Allez, on fait le câlin à trois et on dit « Allez, papa !» Allez, papa. Et le bras, maman, là, c'est pas trop. Voilà. Papa, à toute. Yes. Et oui, j'y vais, mon cœur. I play for the team, so the individual prize come after. But yes, if I can finish the best assist of season, or even best scorer, will be top again to be two times in a row best scorer. It shows something. But I'm not striker. I'm offensive player. I'm number 10 winger. Winger in Žalgiris. So yes, if I finish top assist will be good. And if I finish top scorer will be amazing. I can tell you the lineup of I don't know of Kaunas, of Banga.
I know everything of football. I'm really passionate of this. Nobody in the world like more football than me. Nobody. Maybe the same, but nobody can love more football than me. This is my passion, this is my job, this is my my life. Win the ball, show me where. Or in the legs, or behind. I need your movement, okay? Браво, вышуем! Удай! Čia geriausia, tai linkiu, kad lygos grėsiu žaidė. Dovanotas Ardis Uzėla, kuris buvo išrinktas geriausių jaunuojų OptiBet lygos rugsėjo mėnesio žaidėjų, o taip pat matote ir Mantą Kuklį. Ačiū už 200 pergalių, už 200 pergalių šokį, už 200 pažadų, už 200 ištiesėtų pažadų. Dėkui. Viso ko geriausiai. Kuris yra apdovanojamas už tai, jog sužaidė jau net 200 rungtynių Vilniaus Žalgirio sudėtyje. Pirmoji standartinė situacija. Ir kamuolys vartuose, štai taip antrą rungtynį minutę veržiasi į priekį Kauno rajono Hegelman Litau. Štai toks šaltas dušas pirmaujančiam čempionate komandai. Yes, we cannot stay like this. I know, come on. Let, man. Čia grubiai žaidžia Lasepikanas. Prieš Josipą Tadičių. Try to give me strike to win one time. Give me Mantas, give me on the side. Dabar perdavimas į būdos aikštelę ir įvartis. Ovidijus Verbickas pelno išlygdami šių rungtynių įvartį po standartinės situacijos. This is mean improvisation. Ovi šunuolis prasme. Kuri darome? Karusel! Ei! Ei! Videmonas bando ieškoti progos smūgių, krenta Videmonas būdos aikštelė, prašo 11 metrų baudinį. Lasepikanas grįžina kamuolį Ignui Klukui, čia iš tikrųjų labai rizikingai žaidžia Lasepikanas, skrieja kamuolys. Ir pelno įvartį Vilniaus Žalgirį. Yes! Yes! Bravo! Yes! Bravo, iki pastos! Yes! Bravo, komanda! Bravo! Bravo! Hugo, this is quality, bro! Easy, rest, go there, yes, go! Boomerang! Merci, seigneur, c'est toi, ça. Merci, seigneur. This person up helped me a lot. I had every time small pain, but every time I could play. Every time that this happened, for example, my wrist or my leg or my knee, and I ask God, you know, and I say, please, I want to play, I want to finish the season, I want to be champion, I want to be best scorer, and it's unbelievable, and he let me play. He say, you want to play? I say, what is question? I say, I would like that you let me play just 1-2 minutes to feel it. And he said to me, don't worry, Marco, you will play and I will promise you that after this hard time I will give you minutes. And he promised me. And our coach, when he give you the hand and when he says something, you don't need contract. Дома отрабатывает, без нарушений. Давай. Aikštė palieka buvo Videmonas. Ir aikštė yra metamas Marko Karamarko. When you come back you have a lot of fear. But he came and I don't think that he thought too much about it. And yes, he came stronger. Kiek liko? Na ir pavyks priimti teisingą sprendimą Armalui. Bendromis pastangomis atrodo apsigynę žalgiriečiai, smūgis į vartus.
Ir kamuolys skrieja šalia Virpso. Štai tokia rungtynių pabaiga. Oh, my heart. Yeah! Yeah! Very important. Bravo, Marco. This is fight, bro. Bravo, Marco. Bravo. Good. Очень. Я тебе обещаю. Ну, изи. Ir tikrai labai įspūdinga savaitė Vilniaus žalgiriečiams. Per savaitę sugebėjo laimėti tris labai svarbias varžybas. You need to come in my home more often. Comment tu cours toi? Pourquoi tu cours comme ça? Hein? C'est quoi? Fais le gros bisou. Le gros bisou, mets-toi là. Fais le gâté. Ça y est, ça. Oh, moi aussi, mon cœur. Un but et une passe D. Ouais, top. Fais le gros bisou ici. Ici! Olé, Coco! Tiago, olé! Olé!